jau mes kičio saugiam patys irgi spausdėm ir daugiau visokiem tyrimą modai labai gerai. Skambant varpų dūžiams, pats pasitiksime šio žygio šauklę Editą Mildažytę kartu su kitais svečiais. O dabar visi belaukdami žygio dalyvių, kartu su folkloro ansambliais, kapelomis, pažiūrėkim, kas po mūsų sodelį jau vaikšto. Sykiai pamažu. Thank you.
Gerbiamas merė, kvieskit garbingus svečius į sceną. Prašom, mylėjai, prašom. Iš tiesų labai džiaugiuosi, kad mūsų kraštas yra daug šokantis ir dainuojantis. Kad iš to aikštėje matome pasiruošusius žmonės vykti į dainų šventę, kuri šiandien kaip ir generalinė repeticija ir kviečiame visus žmonės, kurie žiūrėtų ir važiuotų į Vilnių vasarą. Iš tiesų labai malonu matyti čia Editą Mildažytę, mūsų krašto žmogų Veroniką Pavilioninę. Malonu matyti gerbiamą Liausą, kuris daug prisideda prie tokių švenčių organizavimo. Tai tikrai džiaugiuosi, dėkoju visiems ir kviečiu visus šiandien puikiai pasirodyti, nes Dievas atsiuntė mums gražų orą ir garbingus svečius ir perduodu žodį kviesti Editai Mildažytei. Per tą 100 metų ir per pastarąją nepriklausomybę patys esam sukūrę keletą tradicijų, kurias nuosekliai kartu puoselėdami atrodom labai išdidžiai pasaulio kontekste. Neužsimirškim dainuoti kiekvieną dieną, neužsimirškim, kad šventė su daina Lietuvoje gyveno 100 metais ir gyva ir šiandien. Ir dainų šventė tai ne viena diena ir ne viena savaitė. Žmonės dirba ir repetuoja visus metus ir dėl to aš labai džiaugiuosi, kad galbūt prigis ir nauja tradicija žygiuoti per Lietuvą, kviečiant žmonės prisijungti prie dainų šventės. Juo labiau, kad šiandien atvežėm jum nuostabę Dzūkijos ambasadorę visam pasaulį, kuri ir be mūsų būtų žinoma atvažiavusi. Tai mūsų perlą, brangakmenį, didįjį Lietuvos gintarą ir Dzūkijos spanguolę. Veronika Pavilionienė. Aš visada džiaugiuosi, kad būnu savam krašti. Siktais, nu taip gyvenimas užklostė, nu kad tas kraštas vis truputukų tolsta, metų daugėja, o kraštas tolsta. Nu, kuo dar Dieve padarysi? Aš galvoju, kad jau ką pateistus laikas ir visam sugrįšiu. O dar ties, kol dar esam visi kartu, tai žinokit, kad daina pacin dangų kopia ir paskun savi žmonės veda. Atsiminkit šitų, ne mano sugalvotų, bet mūsų visų tautos sugalvotų patarlai ir žinokit, jei nedainuosit, nematysit dangaus. O dar ties, aš džiaugiuosi, kad suvažiuosim visi Vilniun, tai visiems linkėtau, kad tie, kurie yra toli nuo Lietuvos, kad sugrįžtų iš kur išėjo. Bet labai svarbu, kad ir šitoji Lietuva, mūsų Lietuva, būtų dzidenai, graži, kad visi dainuotų ir kad kitais metais būtų kiekvienon vieton, kiekvienam pacien mažiausiam kaimi 100 po 100 vaikų. Gražios šitos dienos, smagu, kad būtų visiems. Žinokit, mes esam patys geriausi, gražiausi žmonės pasaulyje. Tai tuo ir didžiuokimės. Nežinau, kad ta gražiausi, didžiausi, ale jau, kad patys iš didžiausi ir pat... Mes gyvenam Lietuvoje, kuri švenčia 100 metų. Mes laukiam gražiausios 100 metų šventės, dainų šventės. O dainų šventė tai ir esat jūs. Jeigu jūs dainuosit, jūs šoksit, tai ta Lietuva ir graži bus, ir daininga bus, ir svarbiausia daug kas sako, mes nemokam švesti, mes ten tokie, nokie, viską mes mokam. Mes mokam gražiai dainuoti, gražiai šokti, ir mes turim pačius nuostabiausius žmonės, nes jūs esate tie dainų šventės tradicijos nešėjai. Ačiū jums, gražios dainos, gražių jums koncertų ir laukiame visų dainų šventėje. Atvežėm dar vieną naują tradiciją, kurią netrukus ir jūs išmokysim, nes jau pasvališkiai moka, radviliškiečiai moka, tik tai dzūkai dar ne. Žinot, ryt varbų sekmadienis. Turbūt pats gražiausias momentas per mišes, tai būna tas, kai palinkim viens kitam ramybės ir pažiūrim į akis. O mes čia dainų šventėj nutarėm, kad reikia paimt ir apskabinti abu šonus. Iki du šoną! O dabar su savo priešais, su priešais apsikabinkit. Monika vakarą tylu, bet tave.
čionai nebebus. Tu išnyksi kaip sapnas, užgeriu su tavim ir mano laimė pražus. Tu išnyksi kaip sapnas, užgeriu su tavim ir mano laimė pražus. Šeik, neišeik, tu iš to nesakai, kai žirvi iš užalių. Bet anas vakarai bus nuobodus, bet anas nebus odžiuje dainų. Bet anas vakarai bus nuobodus, bet anas nebus odžiuje dainų. Tėvas narsus buvo, tėvynę mylėjo, ir už pilį Gedimino gali galia padėjo. Ir už pilį Gedimino gali galia padėjo. Jei tu pilį Gedimino, kuo met atvaduosi, tėvo kapą su trispalve vėliava papuoši. Tėvo kapą su trispalve vėliava papuoši. Aš tau kardą išvalysiu, žirgą pabalanosiu. Tave, o brangus sūneli, tėvynę jaukosiu. Tave, o brangus sūneli, tėvynę jaukosiu. Ačiū labai. Thank you.
Šokucai pasišokimai šoko. Ir sveikinam visus peržengus lemtingas lengstis. Sveikinam visus patekusius į dainų švenčią. Thank you.
aš kol jų šokį žiūrėjo, draugą susiradau. Kur tas berniukas, kur be tautinio kostiumo? Greit atvyk pas mane atsisėdė. Mindaugas. Mindaugas. O kur kostiumą padėjai, pamiršai ir iš vis neturi? Per mažas buvo. Šaunuolis kaip užaugo! Pablogint, jis užaugo per naktį. Mes duosim tau dainų šventės vėliavą, parsinešk namo. Išsikėlė. Viena iniciatyva nuostabi. Padaryti tokį rekordą, kad šįsik per dainų šventę Liepo 6, 21 valandą Lietuvos tautišką giesmę, kurią beje Vincas Kudirka parašė tik likus metam nuo mirties, pats to nežinodamas ir sakė, parašysiu tokią, kaip turi rusai Božą Carechrani. Ir parašė. Suraskit adresą, pakvieskit, kad prisijungtų Liepo 6, 21 dieną. Turim padaryti chorą 4 milijonų. Be jūsų, jeigu jūs nepakviesit, kas pakvies? Atsiųskit čia mums tą kamulį, mums reikia apsikabinti šitą gauglį su Lietuva, kurio šitiek pažymėta. Jūs galite prie jo eiti ir žymėti, paskui jums paaiškins. Dabar atnuleiskit mums čia tą gauglį, apsikabinsim. Taigi už virvės pagaukit kas nors. Tie Amerikos lietuviai, tai amžinai su tais savo gintariniais karoliais ir tarpukario žodynu. Tie lietuviai iš Anglijos grįžta vasarą ir Palangoje išperka visus karštus čeburekus ir šaltą alų. Bet tai gal gana. Gal užtenka galvoti, kad mano lietuvybė yra pati teisingiausia ir tikriausia. Lietuviška žiema kaime. Sakau labas jums visiems, lietuviai, kurių širdyje šiuo metu kažkas suvirpėja. Kad ir kiek stengiamės būti savais svetur, lietuvybė vis tiek prasimuša. Pirmiausia, pradedam ieškoti juodos duonos. Tada per Euroviziją balsuojam už savus, o galiausiai jau visi kartu. Kas restorane Milane, kas su kaimynais kieme Pašilaičiuose, visame pasaulyje vienu metu giedame tautišką giesmę. Šiemet vyksta nepaprastas vakarėlis. Mūsų trispalviai Lietuvai jau 100 metų. Internete sukūrėme tokią platformą, kur kiekvienas galime, ką čia galime. Tegul tai būna pirmas žingsnis į skaitmeninę Lietuvą be sienų, kur nėra pusiau lietuvių ar išeivių, kur Lietuva tai bendruomenė, kurią vienyje ne vytis ant paso, o tikras žmogiškas ryšys. Gal jau metas išmesti žodžius iš tos dainos ir gimtadienio progą atskleisti Lietuvai. Kiek ten jos vaikų eina vien takais dorybės? Jungiamės. 4 milijonai.lt. O šalia manęs scenoje kaip tik yra šios iniciatyvos idėjos autorius ir vykdytojas Raimondas Daubaras ir mes turim turbūt gerų žinių vienam iš čia esančių žmonių. Esam pasaulyje vienintelė tauta, kuri per visą pasaulį susivienė ir tas, kai giedam tautišką giesmę, tu vietoj parodom, kokia didelė mūsų Lietuva. Ir švenčiam šimtmetį. Tad, kad būtų šimtmetis, iš tikrųjų ir norisi pasakyti, kad mes nesam ta maža 3 milijonų ar 2,8 milijonų tauta, o 4 milijonų tauta. Nes Lietuva yra ten, kur yra lietuvis. Trauk vieną adresą ir tas žmogus bus apdovanotas nuostabių rankų, darbo, o gal ir ne rankų, bet labai gražių šalikų. Duok paskaitysiu, kas turi ateiti. Mazėtis aivaras@gmail.com. Čia toks per galvą labai prie tavo šukuosenos tinka. Gal. Tai kiek pakviesi dainuot himną? 4 milijonus. Ambicingas vyrukas, ambicingus žmonės Lazdijai augina. Ačiū, ačiū. Bėk, ar turi ką pasakyti lietuviam? Giedosi giesmę su mum visais? Taip. A moki? Taip. Tikrai moki? Tai žinok, kai giedosim, stovėsi prie manęs. Gerai, nori dar vienos vėliavos? Imk, kiba mum gaila. Čia ne mano, čia Daubaro. Savo šalį, savo valstybę reikėtų kalbėti taip, kaip apie mamą. Kokia ji buvo tokia. O pareigų jai mes visi turim. Todėl aš dabar visus kviečiu prisiekti Lietuvai.
Aš paskaitysiu pagrindinį tekstą priesaikos, o paskutinės tris eilutes prisieksim visi kartu kartodami iš paskos. Darbu ir mintimi sukūrėme tėvynę nuo lito iki anbo lėktuvų. Atsistojome į vieną gretą su galingiausiomis pasaulio valstybėmis. Niekada nebuvome stipresni ir modernesni nei šiandien. Vardan tos. Tave prisiekiu mylėti ir puoselėti, dirbti tau, Lietuva. Saugoti, ginti ir didžiuotis. Mano pareiga ir pažadas tėviniai. O dabar apsikabinkit. O priesaika jūsų merui kviečiu įteikti Saulių Liausą. Sauliu ir merė, pakilkite čia į sceną. Ir žinau, kad yra atvažiavęs valdžios atstovas iš Seinų. Taip? Čia kalba bus apie konsulą Seinuose Lietuvos, Vaclovą Stankevičių. Nuoširdžiai sveikinu mus visus su mūsų valstybės jubiliejiniu gimtadieniu. Visiems sėkmės ir ačiū ponui merui ir poniai Editai už puikią šventę. Viso ko geriausio. Ačiū. Ir raudono galvo pranašams, baimę ir klastas atleis.